Sveiki, mėly bičiuliai, aptarsime rinkimų rezultatus. Ne, aš neaptarinėsiu Lietuvos antrojo rinkimų turo rezultatus, nes sekmadienį vakar vyko tie rinkimai, bet tai nėra ten didelės skubos, jos aptarinėti bus tą galima padaryti šios savaitės eigoje, nes kažkokių kardinalių pokyčių tikrai nenusimato. Daug man įdomiau aptarti rinkimus, kurie vyko Gruzijoje, kurie vyko šeštadienį, o sekmadienį ryte paaiškėjo, kad ten pergalė šventė dabartinį valdantieji Gruzijos svajonę, kurie surinko 54% balsų, o keturių partijų, pavadinamų provokarietiškų jėgų koalicija, surinko apie kažkur 37%. Na ir dabar po truputėlį prasideda ten toks prasto filmo trileris. Nes prasto filmo, todėl, kad daugeliu atveju viskas scenarius kartojasi. Kaip dažnai standartinėse amerikietiškose komedijose arba Lotino Amerikosose serialiukose meilės, visą laiką scenarius būna labai panašus. Taip ir šioje politikoje kažkodėl viskas labai atsikartoja. Na ir kas įvyko? Kaip žinome, iš tikrųjų, iki praeito šeštadienio valdančioji partija buvo Gruzijos svajonė, kuri vadinama kažkodėl prorusiška, bet mano manimu, jie nėra tokia grinai prorusiška, jinai tokia laviruojanti, kuris stengiasi išlaviruoti tarp dviejų galių ir neįsivelti į vairius svetimus konfliktus, kurie bando vystyti kažkokią savarankišką savo šalies politiką, todėl natūralu, kad jie priėmė užsienio įtakos agentų įstatymą tam, kad iš tikrųjų mažintų užsienio įtakos agentų veikimą šalyje ir daroma neproporcinga įtaka šalies gyvenimui ir šalies vystymuisi. Tai aš sakyčiau, pakankamai normalus jų sprendimas. Taip, bet parlamente sėdi vienoks judėjimas, o prezidentė yra Zorabišvili, jinai grinai provakarietiškai yra. Ir visą laiką pastoja, kai tik kildavo šalyje kažkokia politinė dilema, jinai lėkdavo konsultacijoms į vakarus, į Vašingtoną, į Berlyną ir kitas šalis, tam, kad pasikonsultuotų. Ir dažnu atveju tą darydo netgi nesulaukusi pritarimo iš parlamento. Tai, kaip sako, prezidentė veikia savo, parlamentas veikia savo. Aišku, ir prezidentės kadencija irgi greit baigsis, tai tikėtina, kad gali šalis visiškai, Gruzija visiškai atsiskirti nuo to vadinamojo provokarietiško kurso, o reiti savo rankiškų kelių. Tai vyko tie rinkimai. Ten tos keturios partijos tikėjosi, kad jie paims daugumą, nušluos dabartinės valdančiosius, bet taip neįvyko. Ir iš karto prasidėjo nemalonumai. Nes provokarietiškos tos keturios partijos, jos rėmėsi, kad jos turi laimėti, nes taip nusprendė, padarė apklausą JAV valdomą žiniasklaidos priemonę Gruzijoje, o rinkimų rezultatai parodė visiškai kitokius rezultatus. Ir jie automatiškai pradėjo rėkti, kad rinkimai yra pavogti ir suklastoti, ir kad jie su tais rezultatais nesutiks. Ir jau pirmos dvi partijos iš keturių jau pasakė, kad jie neims tų mandatų, kuriuos iškovojo, jie atsisako priimti ir jie atsisako pripažinti rinkimų rezultatus. Prezidentė, vietoj to, kad būtų tiesiog stabilumo garantas, kad bandytų sutaikyti skirtingas partijas, jį pritarė irgi, kad rinkimai yra nesąžininkai pavogti, jį netgi pasakė, kad rinkimai Gruzijoje buvo Rusijos specialioji operacija. Pasirodo, Rusija atėmė rinkimus iš Gruzijos. Jos toks prezidentės, Gruzijos prezidentės pareiškimai ir jį ragina protestuoti. Ir pirmadienį, dabar aš pirmadienį ryte darau, pirmadienio vakare planuojami dideli protestai Tbilisyje, kurios kviečia prezidentė ir nebijotinai tos visos keturios vadinamosios provakarietiškos partijos. Akivaizdu, kad Gruzijos svajonė žino, ko gali tikėtis, nes jų meras yra, Tbilisio meras yra iš tos partijos, jis pasakė, kad jokiais būdais neleis jokių ekscesų, jeigu vyks protestai, jie turės vykti taikiai ir jokių ten kažkokių maidanų neleis daryti. Ir kad būtų įtikinamiau, prieš pat rinkimus jie įsigijo papildomų vandens patrankų, kad riaušiams malšinti. Ir skelbė, kad jų visos tos specialiosios pajėgos yra kovinėje parinktyje. Beje, tų kovinių mašinų, vandens mašinų yra įsigijus ir Lietuvos be abejo vyriausybė. Būkite to tikrie, čia buvo dar 2021-2022 metais įsigijo irgi tos technikos, kad jeigu reikėtų pas mus malšyti riaušius, bet pas mus riaušių nevyksta, nes niekas tų riaušių neužsako, nebent jį gali vykti tai stichinės ir tai mažos apimties. O Gruzijoje vyksta didelė kova. Gruzijos svajonės vadovas, įkūrėjas yra milijardierius, biznierius, be abejo, jisai turi verslo interesų Rusijai, tai natūralu jisai su Rusija nori palaikyti tokius normalesnius santykius ir vystyti biznį. Bet to pačiu jie nėra ir antivakarietiškai, jie nori palaikyti to pačiu su vakarais tos normalius santykius, bando visi keitos europinės integracijos keliu, bet bando įsikovoti savo nuo tam tikrų bonusų, kad galėtų savo šalyje normaliai tvarkytis. Nesakyčiau, pakankamai adekvati ir blaivi politika tokia,
nei vieniem, nei kitiem per daug nesilankstyti, bet stengiate išlaikyti normalius santykius. Panašiai bandė ir Baltarusija daryti, ir kitos šalis bando to keliu eiti. Bet tiesiog yra dabar toks laikmetis, kad nebeišeina taip laviruoti ir kiekviena pusė spaudžia eiti į jos pusę. Ypač ta agresyviai daro vakarų pusė, kuri sustabdė visą išaldį, visą europinės integracijos kelią Gruzijai. Grasina, kad jeigu rinkimų rezultatai bus netokie, tai jie bus pašmesti iš Šengeno zonos, tai reiškia, kad nei pas jos turistai galės normaliai atvykti, nei patys normaliai keliauti. Vienaip ir kitaip daro tą politinį spaudimą Gruzijos gyventojams, bet Gruzijos gyventojai, kaip matome, pasirinko vis dėlto dabartinius valdančiuosius. Ir dabar reikės sekti, kas ten iš tikrųjų vyks, ar prasidės Maidanai, tos taikios visą laiką demonstracijos, tokios pagal visos Džino Šarpo metodiką, ten yra surašyta gal ar 128 ir kiek tie būdai, kaip reikia gyvendyti, ar vis dėlto ten kantrybės tik nebus ir prasidės jau smurtiniai susidurojimai, kaip prasidėjo Baltarusijoje, nes Baltarusijoje 20 metų tas Bulvė Maidanas, pirmos dienas lyg ir bandė kažkaip tai taikiai daryti, bet aišku labai greitai įsivėlė smurtinius konfliktus gatvėse, kažkokias rado raumeningi tatuiruoti berniukai, kurie pradėjo ten daužyti OMONą. Ar KGB, aš nežinau, kaip ten vadinasi, ten jų vietinis Baltarusijos pajėgos. O kaip vyks Gruzija, na be abejo mes galėsim pamatyti jau turkiausiai šį vakarą ir reikės stebėti situaciją, kaip ten toliau viskas vystytis. Aišku, viskas ten gali labai staigiai keistis, ten aišku gali pritaikyti vyriausias sankcijas. Jau dabar netgi iki šių rinkimų, vien už tai, kad priėmė užsienio įtakos agentų įstatymą, kelios dešimtis valdančiosios partijos pareigūnų jau sulaukė yra JAV sankcijų. Koks tos sankcijos dabar nėra detalizuojama, tikriausiai apribojimas, atvykimas į tam tikras teritorijas, galbūt kažkokios finansinės transakcijos yra apribojamos, bet jau yra tam tikros sankcijos jau prieš Gruziją taikomos. Vien dėl to, kad parlamentas, kuris rinktas žmonių, įvedė tam tikrą įstatymą, kuris riboja kažkokių užsieninių pinigų veikimą jų šalies teritorijai. Įsivaizduojate, kaip viskas pasaulyje vyksta. Viskas rituliuosi taip, arba tu turi absoliučiai vieniems paklusti, arba absoliučiai paklusti kitiems ir negalima pasirodyti savo šalyje tvarkytis taip, kaip nori. Na ir be abejo, visos tos vadinamos provokarietiškos partijos susivienė į vieną koaliciją, panašiai beje bandė ir Vengrijoje prieš Fidešą kovoti, bet nelaimėjo, tai lygiai taip pat ir Gruzijoje susivienė tos vadinamos provokarietiškos partijos ir pakilo į lemiamą mūšį. Kadangi rinkimų keliu jums to nepavyko padaryti, dabar bandys tikriausiai per protestus pasiekti reikiamo rezultato. Kodėl taip suinteresuoti? Aišku, tiek Gruzija, tiek ir kitose šalyse be abejo yra visokių sorošinių institutų užauginti naudingi idiotai, vietinė penktoji kolona, kurie iš tikrųjų pasaulį mato taip, kaip yra piešę provokarietišką mediją. Bet yra ir kita dalis ta, kad dauguma partijų, įvairiausios partijos tokios kaip gaujos, susibūrė tokias ir jos visos be abejo siekia jų nariai tam tikrų tikslų. Vieni iš tų tikslų yra tai, kad gauti priėjimą prie tam tikrų valdiškų įstaigų. Todėl tiek Lietuvoje, tiek Gruzijoje, tiek ir visur kitur, tos visos tos partijos, be abejo, visos kovoja už savo ateitį. Tiksliau, jų partijos nariai kovoja už savo darbo vietas. Nes būti valdančiosios partijos, na, partijos narių, kuris ypač dar yra, na, neįlynis partijos narys, o koks nors toks svarbesnis asmo, tai be abejo, jisai turi galimybę prieiti prie kokių ministerijų, ten įsidarbinti pats, arba įdarbinti savo tenas artimuosius, nu kaip pažiūrėjau Lietuvoje, kur nors kokia energetikos ministerija, ten kokio nors padalinį, ten kokio nors direktorium ar direktorius pavaduotojų, na, gauni kokios 3-4 tūkstančius eurų atlyginimo, darbas nesunkus, niekas per daug nekontroliuoja, argi ne puiku. Nu tai lygiai taip pat Gruzija irgi yra tas pas, ir todėl konkuruojančios grupuotės, iš kurių dar stovi ten vakarų kažkokia ideologinė, finansinė ir politinė parama, jie be abejo stengiasi išturmuoti Gruzijos valdančiuosius ir atimti iš jų tas darbo vietas, kurias jie turi, o niekšeliai. Ir to pačiu, na, aišku, dar papildomus grantus vykdyti tam tikrą vakarų kapitalui arba vakarų kažkokiam politiniu grupuotėm naudingą politiką. Kad ta politika bus nenaudinga vietiniams gruzinams, jiems tikriausiai nelabai rūpi, kaip ir Lietuvos valdantiesiams nelabai rūpi, kad įvykdoma politika nėra naudinga vietiniams gyventojams. Nu, o vietiniai gyventojai dažnu atveju būna tiesiog apkvailyti ir nemato realios situacijos. Bet šiuo atveju Gruzijos gyventojai turi truputėlį daugiau tos politinės išminties ir vis dėlto pasirinko mano manimu, subjektyvių manimu teisingai. Jie pasirinko tą partiją, kuri bando bent jau laviruoti ir tiesiog bukai neiti kažkokį sankcijų karą su savo jų kaimyninė šalim Gruzija arba net į kažkokį karinį konfliktą. Nes vienam iš tos valdančios partijos atstovų buvo netgi bandoma pasiūlyti, kad jūs irgi eikit į Rusijos pusę, atsimkite tas teritorijas, kurios praradot per 2008 metus.
Tai akivaizdu, kad ne visiems gruzinams tai patinka ir ne visi gruzinai nori įsivelti tokį konfliktą, kokį yra įvelta Ukraina. Todėl automatiškai jie pasirinko visiškai kitokį pasirinkimą, visiškai kitokią politinę partiją ir bando visą šitą sunkų pasaulinio virsmo periodą tiesiog kantriai išlaukti. Tai palinkėkime gruzinams iš tikrųjų sėkmės ir tvirtybės, jei kas turit pažįstamą Gruziją, perduokit žinią, kad tikrai neįsiveltų į tokias neaiškias provokacijas, nedalyvautų neaiškiose mitinguose, nes tikėtina, kad kažkas bandys irgi kaip kokioj Ukrainoje daryti sakralinės aukas, kad tik tai sukompromituoti Gruzijos valdančiosius ir taip atimti iš jų tas iškovotą teisėtą pergalę. Na, mes galime tik tiesiog dabar kol kas stebėti ir mokytis. Mes esame tokie lietuviai, tokie žmonės nuo Žagrės kylė, pas mūsų politinės permainos taip greitai neįvyksta. Mes dar niekaip neusiauginam tos politinės sąmonės, todėl pas mus tos pačios biudžetinės partijėlės tiesiog keičiasi vietomis. Ar tai ateitie pasikeis? Viskas priklauso nuo kiekvieno iš mūsų. Jeigu mes kiekvienas lauksime, kol kas yra kažkoks mistinis lyderis, kuris viską padarys, tai mes galim visą gyvenimą pralaukti, pražilt, pasent ir numirt. O jeigu kiekvieną savo bent kažkokį indėlį įnešime, kad ir nedidelį, mes greičiau turėsime irgi savo kažkokias opozicinės partijas, kurios irgi galės pakovoti dėl normalesnės mūsų šalies ateities. To savo draugai ir palinkėkime. Ačiū, kad žiūrite. Spaudžiame patinka, spaudžiame prenumeruoti. Na ir pasidalinkite šio vaizdo įrašo socialiniuose tinkluose, kadangi mano Facebook'o nėra ir aš tai bendrauti galiu per savo Telegramą. Į kurį kviečiu irgi prisijungti, mano Telegramas Marius Jonaitis. Ten aš įdedu šiaip visokias įdomesnės irgi informacijos. Na, o kas gali prisijungti prie Patreon'o, be abejo visada yra laukiami žmonės, kurie gali pasidėti ne tik gerų žodžių, bet ir vienu kitų eurų. Ačiū draugai, kad esate ir iki. We'll be right back.